Tikiuosi, kad mokesčių inspekcija tyrimą savo atliks, bus patikrinta mokesčių inspekcija. Žinai, mokesčių inspekcija puikiai galės labai greitai atlikti šitą tyrimą. Mokesčių inspekcija tai pamatys. Mokesčių inspekcija turi atsakyti klausimus. Aš dar sykį kartoju, mokesčių inspekcija atsakys tuos klausimus. Laukiam. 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 Mokesčių inspekcija laukiam. Mokesčių inspekcija savo tyrimą. Nes reikia, iš tikrųjų, reikia vieną dalyką palaukti. Mokesčių inspekcijos tyrimo ir jos atsakymo. What was wrong with the world? Reikia tikėti mokesčių inspekciją, kuri patiks tyrimą. Kada mokesčių inspekcija pasakys, kad nuslėptas nors vienas litas, ir šitai pasakys mokesčių inspekcija. Aš esu visiškai tikras iš mokesčių inspekcijos. Kai tą klausimą atsakys, ką man reikia sakyti. Viskas, ką aš galiu šiandien pasakyti. What was wrong with the world? What was wrong with the world? Viskas, ką aš galiu šiandien pasakyti. What was wrong with the world? Viskas, ką aš galiu šiandien pasakyti. What was wrong with the world? What was wrong with the world? Welcome.